Aš galvoju, kad puolime žaidėm labai gerai, nieko nepataikėm iš viso. Jeigu pažiūrėsit statistiką, didžiausias skirtumas yra pataikymuose. Gynyboje, sakysim, pakeitėm tris gynybas ir dėl mūsų konkrečių užsižiopsojimų praktiškai neveikė ne viena. Labiausiai gaila dėl trečio kėlinio, kadangi leidome mesti 23, kiek mes ten tų taškų ir nesugebam įeiti į bonusą. Labai daug žioplų klaidų gynyboj, plus kai kuriuose situacijose, reikia pripažinti, gal tas Rajus žaidė puikiai. Sakysim, jų pataikymas buvo fantastinis, sakau, išskaitė kai kuriuose situacijose ir mūsų gynybos pasikeitimus, ypač Sinan Guleras ant galo, o mes labai padarėm daug kvailų klaidų gynyboje, kurios, kaip sakant, būdingos nepatyrusiam žaidėjam, tai dėl to daugiausia gaila. Sakau, kai praloši dėl to, kad dar ir kažkiek tai tikrai nepataikai, negali daug pykti, aš galvoju, vyrai tikrai ėjo kautis, tai matėsi nuo pat pirmų minučių. Sakysim, pastangos buvo aukščiausio lygio tikrai, ir tas pats spaudimas ir taip toliau, bet kažkaip pusižiopsodavom, nepasižiedavom, nesilaikydavom komandinių taisyklių ir praktiškai kiekvieną sykį buvom nubausti.